Sveikinimai Utenai, treneriui Donaldui, jo trenerių štabui, geras rungtynės jie sužaidė. Mes sužaidėm prastas rungtynės tiek polime, nesumetėm daug metimų, įskaitant ir baudas, nesugebėjom įmest. Užsidėjom kažkokius po paskutinio savaitgalio Šiauliuose, nežinau, kažkokius papildomus, nežinau, kažkokias įtampas, tai man tas keista yra. Žaidėjai kažkaip šiandien nejautė to malonumo. O polime, o gynyboje mes irgi kiekvieną kėlinį praleidom virš 20 taškų, tai tikėtis pergalės yra labai sunku. Ar prasta buvo asmeninė gynyba ar komandinė? Ar tas ir tas? Ir tas ir tas. Ir tas ir tas. Mes pradėjom, varžovai pradėjo po pirmo kėlinuko, jie turėjo iš 11-12 taškų. Per daug tų pigių taškų ir nesusitvarkėm asmeniškai, o paskui ir komandiškai. O kaip naujoko žaidimą vertinant? Sunku dar vertinti su mumis trečią dieną, bet kažkiek aišku jisai įneš mums energijos, greičio kažkiek įneš, kažkiek kūrybos įneš, bet norisi labiau šiandien šnekėti apie komandą, kur tikrai šiandien sužaidėm tokias tikrai slogias rungtynės. Ar po pertraukos turbūt sunkiau įsilieti Jarvisui, Williamsui, ar tą pertrauką jam turėjo neigiamas įtakos ar ne, ar kaip tik palsėjo? Jis nežaidė gal mėnesį iš viso, paskutinės turbūt rungtynės žaidė išvykoj su Jonava, čia buvo vasario pradžioj, tai jo, jam gavosi mėnesis ir jo, reikės gal vienų, dviejų rungtynių įsivažiuoti iš naujo. Ar kai atėjo McCollumas, Varadė liks komandoje, tikrai 100% iki sezono pabaigo? Manau, kad taip. McCollumo atėjimas priverčia ir mūsų esamus gynėjus kažkiek pasistiepti. Sveiki, treneriui. Kaip sekasi Kendeilui įsilieti komandos schemas ir kaip greitai jis mokosi? Labai greitai jisai mokosi, viskas su juo tvarkoj, nori papildomai daug klausinėja, po treniruotės pasilieka, tai nėra čia problema, kad jam sunku būtų perteikti. Jo tas intelektas krepšinio yra labai aukštas ir supranta mus, nereikia tikrai aiškinti tris kartus. Kodėl nusprendėt pasirinkti būtent Kendeilą? Dėl to, kad tokiu sezono metu rasti tokio aukšto lygio tikrai yra sunku ir to savybės, kad jis gali įtraukti komandos draugus, kad jis gali kažkiek aktyvesnis būti su rankomis ir gynyboje, tikrai mūsų domino. Tiek Fosteris, tiek McCollumas yra su kamuliu dominuojantys žaidėjai. Kaip manot, ar jiems vienam ir penkite pavyks pasidalinti kamuliu? Be jokių problemų. Bet šiandien mes nepadarėm. Problema buvo didesnė šiandien gynyboje ir reikia mums visiems pasistiepti ir pradėti nuo tenai. O atkovojus kamuliu mes negalim žvalgytis vienas kitą. Mūsų krepšinis yra daugiau atviro aikšteliai ir šiandien buvo labai keista, kad atkovojus kamuliu mes žvalgydomės vienas į kitą, vietoj to, kad kamuolį stumtume į priekį. Koks buvo tas laikotarpis tarp Karalius Mindaugo Taurės finalo ketverto ir dabar, kaip komanda sureagavo į tą, galima pavadinti, fiasko? Kaip turi komanda sureaguoti? Niekam, nei vienam nepatiko ir normalu. Aš, aišku, išvažiavau iš kartų į rinktinę kitą dieną, kiti žaidėjai į kitas rinktinės, Islandijos, Vengrijos, Lietuvos. Kažkiek nematėm vieni kitų, darbavosi asistentai, nuo davė 4 laisvas dienas, o sugrįžę, jo, matėsi pyktis, matėsi noras, bet, žino, treniruočių neužtenka, reikia visą atsinešti rungtynės prieš savus fanus, nuvylėm juos kartą ir reikia, pralaimėjus rungtynės, reikia kilti į naują šturmą ir čia nieks čia, kaip pasakyti, niekam čia neįdomus pasiteisime ir dar kažkas jų nėra. Ir jūsų tas išvykimas į rinktinę galėjo turėti įtakos tokiam šiandieniniam? Nulis. Išvykstu ketvirtą kartą, būdamas ryte ir tos įtakos tikrai yra 0,0. Mano žiniomis ieškojot aukšto ūgio, kaip taip gavosi, kad nusipirkot gynėje? Vis dar ieškam toliau aukšto ūgio ir ieškojam ir aukšto ūgio, ir gynėjo. Šiuo metu turim gynėją, ieškam toliau aukšto ūgio. Rytas nusprendė pasilikti Jarvisą Williamsą. Kodėl nusprendėte jiems teikti antrą šansą? Kaip treneris. Žinau, kad tai komandos sprendimas, bet jūs kaip treneris, kodėl nusprendėt, kad Jarvis visgi dar vertas pasilikti? Dėl to, kad tai nebuvo tokie pažeidimai, kurie būtų virš visko. Aš, kaip ir sakiau, gerbiu žaidėjo,
Gerbiu patį žaidėją, gerbiu organizaciją, gerbiu savo darbą ir, ir tiek daugiau komentarų nebus. Paskutinis klausimas. Kada Margeris Normantas su kairiu grįš į rikiuotę? Mano žinomis, Margeris su mumis skrenda į Boną ir, ir turėtų rungtynėse pasirodyti, o Evaldas greičiausiai bus sekančiam rungtynėm pasiruošęs. Su Boną dar ne? Evaldą paliksim, kad atsistatytų ir, ir, ir su Boną, manau, su Žalgiriu sekančias rungtynės turėtų žaisti. Viskas gerai, džiaugiamės pergalę, tikrai rungtynės buvo sunkios, įtemptos. Matote, ne 32 kartus keitėsi vedančioji komanda, 10 kartų lygų. Tik tais pačiam rungtynių gale pavyko atrasti penketą, kuris sugebėjo susiginti, atkovot kamuolių. Laimėjom lentą prieš rytą, rytas tikrai yra gerai kovojanti komanda. Čia, manau, buvo didelė mūsų užduotis. Mes apie tai kalbėjom, mes tai įgyvendinom, manau, tai mums davė šansus. Vasario 15 neturėjo rungtynių, nebuvo neramu, kad galbūt išbalansos tai komanda? Ne, nebuvo. Ir žaidėjus buvom paleidę ir ilgesniam laikui, ir užsieniečiai gavo šiek tiek ekstra dienų, kad galėtų suskraidyti Ameriką, bet mes daug treniravomės. Daug treniravomės ir turėjom neblogų treniruočių, visada noris geriau, bet buvo ženklų, kad galėsime žaisti. Tai tas pagrindinės priežastys, dėl ko pavyko palaužti rytą? Tai gynyba. Gynyba ketvirtam kelinį. Rezultatas buvo lygus, turbūt ketvirto kelinio, nežinau, gal netgi vidury, gal biški pradžioj daugiau, bet padarėme lemiamus stopus tos vadinamosius, kai mums jų labiausiai reikėjo. Kalbėjot apie gynybą, Hamiltono gynybą, nu, tikrai negalim pavadinti gera, vieną kartą nu, kabino kamu Lechodui, bet šiaip, nu, tiesiog atrodo, kad jis ilsisi gynyboj, bet sukaupė jėgų polimų ir lemiamų momentų patraukė komandą, ar taip? Bet tai yra akivaizdu. Jisai žino, kokią rolę turi, jisai žino, kad negali spaus kamuolio visas 40 minučių, tai yra natūralu. Tai jisai šiek tiek tauposi, tą patį daro ir treniruotėse, šiek tiek su to kovojam, šiek tiek užsimerkiam, bet ką padarysi, yra talentingas žaidėjas ir mums reikia, kad jisai vestų komandą polime. Paliukienas, arba netikėtai varžoms, labai ėmėsi iniciatyvos polime, atakavo Fosterį ir tai pasteisino, toks buvo rungtynių planas. Norėjome atakuoti Fosterį ir ne tik tais Fosterį, visus jų gynėjus norėjome atakuoti. Norėjome įvesti kamuolį ant ūso, stengiamės tai padaryti kažkiek, galbūt pirmoj pusėj sekės geriau, antroj pusėj radom kitais būdais kaip pilni taškų, bet taip, norime atakuoti visus jų gynėjus, ypač Fosterį. Fosterį palikot su 8 tik tai taškais, kaip pavyko tą jį uždengti. Tikriausiai buvo prasta diena jam, 5-0, 3-taškai, 8 taškai. Mums tai yra geras rezultatas, bet nieko ypatingo nedarėme iš tikrųjų. Gi matėte, šiek tiek daugiau koncentravomės ant kamuolio, kai Fosteris žaidžia, ir šiek tiek mažiau koncentravomės ant kamuolio ir labiau dengiam kampus, kai kiti gynėjai žaidė. Tai toks, manau, buvo logiškas ėjimas iš mūsų pusės. Treneri, tai buvo jūsų pirmos rungtynės, nuo tada, kai buvo ryto treneris sugrįžus į Jeep Areną, tai koks jausmas sugrįžus? Geras. Sirgaliai fantastiški. Arena atmosfera nuostabi. Pasinaudodamas progą, noriu padėkoti ir mūsų fanams. Labai džiaugiuosi, kad pavyko padovanoti pergalę jiems, tie, kurie atvyko čia, ir tie, kurie netvyko. Tikimės dar gausesnio palaikymo, norime, kad arena būtų pilna ir pas mus. Kalbant apie papildymus, dar ieškot kažko, gynėjo? Ar... Mes ieškom, bet tai nėra taip, kad mes žūtbūt turim kažką pakeisti. Mes esame suderinę chemiją dabar, manau, visi mėgsta vieni kitus, visi palaiko vieni kitus, turime normalią sudėtį, su kuria galime eiti iki galo, bet rinką prižiūrim. Ką gali nuveikti ši komanda šį sezoną? Nieko nesakysiu kol kas. Šito klausimu. Reikia dar ilgą kelią nueiti, reikia dar visą daryti antrą ratą užbaigti ir dar visą trečią ratą nueiti. Tai stengsimės eiti kuo toliau.